Pavasario pradžioje pristačiusi vieno mėnesio lieknėjimo programą, estetinės medicinos klinika Jaunatvės namai jau džiaugiasi pirmaisiais rezultatais. Tad dabar išsamei apie šią programą ir apie tai, ką mano tie, kurie ją jau išbandė. Kam pavyko sustiprinti ir sveikatą, ir patobulinti savo kūno formas. Užsukusi į įvairius grožio salonus ar estetikos centrus, dažna moteris susiduria su problema. Kaip iš gausiai siūlomų procedūrų išsirinkti pačias tinkamiausias, kad ir naudos tikrai būtų, ir piniginė labai neištuštėtų. Kaune ir Vilniuje įsikūrusios estetinės medicinos klinikos Jaunatvės namai specialistai siūlo vieno mėnesio lieknėjimo programą toms, kurioms trūksta laiko ar jėgų sportui, kurioms sunku pačioms suplanuoti grožį palankų valgiaraštį ir jo laikytis, ir aišku toms moterims, kurios jau ne kartą nusivylė nepasiektais rezultatais. Šito mėnesio komplekso programą sudaro įvairios procedūros. Tai bus ir lipokavitacijos procedūra, limfodrenažinė procedūra, taip pat bus vakuuminis masažas ir naujovė elektrostimuliacija, raumenukų stangrinimas, taip pat bus paruošiami specialūs pratimai probleminiai kūno vietoms stiprinti ir detalus mitybos planas bus paruoštas. Mitybos plano svarba savaime suprantama, bet kas yra lipokavitacija ir kaip jį įtakoja lieknėjimo procesą, žinome ne visi. Lipokavitacija tai yra procesas, kurio metu yra skleidžiamos ultraaukšto dažnio bangos, apie 25, 40, 50 kHz dažnio bangos. Ir jų metu yra suformuojama puslelytės mažos, kurios toliau plečiasi veikiant aparatui ir tiesiog vyksta sprogimas. Sprogimo metu yra suplėšama riebalinio audinio ląstelių membranos. To pasekoje jos patenka į kraują 10% ir 90% į limfą. Lipokavitacija, įviniojimai ir limfodrenažas mažina celiulitą ir kūno apimtis, riebalų sankaupas gražina odą. Ultragarsinio riebalų skaldymo metu naikinamos riebalų ląstelės, suminkštinamas riebalinis audinys. Po lipokavitacijos atliekamas limfodrenažas, kurio metu riebalai išstumiami į limfą ir taip greičiau pasišalina. Tai dvi skirtingos procedūros – vakuuminis masažas ir presoterapija. Jos metu riebalai iš limfos išstumiami į kraują, kur turi būti perdirbti ir sudeginti. Poveikis pastebimas iškart po procedūros – jaučiamas kūno lengvumas. Siekiant maksimalaus rezultato, Jaunatvės namų specialistai rekomenduoja tam tikrus sportinius pratimus individualiai pagal kliento galimybes, kuriuos patartina atlikti ir namuose. Vien šių procedūrų metu galima netekti keliasdešimt centimetrų riebalinio audinio. O kur dar elektrostimuliacija, kuri dažnai naudojama norint sustiprinti tokias sunkiai korekcijai pasiduodančias vietas, kaip sėdmenys ar vidinis šlaunies raumuo. Elektrostimuliacija iš tikrųjų labai senai medicinoje naudojamas kaip gydymo būdas. Pradžioje galbūt daugiau buvo akcentuojama skausmams mažinti, raumenims stiprinti gydomaisiais tikslais, bet pastaruoju metu elektrostimuliacija plačiai paplitusi ir estetiniais tikslais. Taip, kada galima elektroterapijos būdu stiprinti raumenis tose kūno vietose, kurios yra problematiškos, taip pat susilpnėjus raumenims po traumų, po ilgalaikių imobilizacijų, mamytėms po gimdymo. Elektrostimuliacija saugi ir efektyvi. Problematiškoje vietoje klijuojami elektrodai ir raumuo ima dirbti. O prasidėjus procesui, klientai paprašoma dar ir pati atlikti nesudėtingus pratimus. Taip raumuo gauna dvigubą krūvį. Ši lieknėjimo programa Jaunatvės namuose trunka visą mėnesį. Pirmiausia, kartu su kliente įvertinama sveikatos būklė, programos tinkamumas. Tuomet tris kartus per savaitę skiriami individualūs užsiėmimai, trunkantys apie 2 valandas. Visa programa sudaro net 38 individualios procedūros. Programos pabaigoje įvertinami rezultatai ir rekomenduojama, kaip palaikyti norimas kūno formas ir toliau. Atlikus visą eilę procedūrų bus vertinama kliento odos būklė ir taip pat bus matuojamos kūno apimtis ir aptariama, ar
ar pasiekė norimų rezultatų. O kad tai nėra tik tušti pažadai, mums paliudijo ponia Violeta. Pati dirbanti grožio tobulinimo srityje, ji puikiai supranta, jog teisingai sudaryta programa, atitinkanti tik to žmogaus galimybes ir lūkesčius, gali duoti puikius rezultatus. Po žiemos sąstingio panorusi patobulinti kūno linijas ir savijautą, ponia Violeta išbandė šią mėnesio lieknėjimo programą Jaunatvės namuose. Per visą šitą laiką man tikrai malonus pokyčiai buvo tokie, kad rezultatas buvo labai geras. Per mėnesį aš atsikračiau 5 kilogramų, patobulinau savo problemines vietas. Būtent kūno formos tai buvo, kai pagražėjo oda, pastangrėjo. Šiaip tikrai esu šiuo metu patenkinta savimi. Procedūras tikrai yra neskausmingos. Kai aš susipažinau su programa, aš pamačiau, kad jinai yra labai kruopščiai sudaryta. Nes tai ne vien tik tai dietos, o ir lipokavitacija, ir vakuumas, ir tam tikrų probleminių vietų elektrostimuliacija. Namuose tu gali ne vien tik tai savo gaminti maistą. Aš gaminau savo šeimai ir jie puikiai maitinosi ir jiems labai patiko tai. O dėl to, kad puikius rezultatus pavyks išlaikyti ilgai, ponia Violeta nebejoja. Aš manau, kad per tą mėnesį pas mane atsirado jau įprotis, tiesiog didesnis fizinis aktyvumas. Taip pat maistas aš irgi labai pradedu prisižiūrėti. Manau, kad vaikščiosiu ir darysiu kūno procedūras, nes man tikrai labai patiko. Be to vasara. Galima sportuoti. Dviračiai, vaikščiojimas, plaukiamas. Viskas prieš akį. Aš manau, kad viskas priklauso nuo manęs, nuo pačios norų. Ponia Violeta ir kitos klientės pastebi tai, jog labai svarbu, kad visą lieknėjimo programos laikotarpį jūs lydi profesionalų specialistai, kurie ne tik suteikia žinių, bet ir palaiko, jei suabejojote savo jėgomis. Taip lengviau įsisąmoninami ir lieknėjimo principai. Klientas gauna labai išsamę rekomendacinę medžiagą, nuo pasiūlymų, kuo užkandžiauti vakare, iki informacijos, kur palankiausiomis sąlygomis galima įsigyti sportinę įrangą namams. Estetinės medicinos klinika Jaunatvės namai įsikūrusi Vilniuje ir Kaune. Užsisakyti lieknėjimo programą ar sužinoti daugiau informacijos galite internetinėje svetainėje www.jaunatvesnamai.lt arba telefonu 8657 581 44.